Valtra tiksliajam ir išmaniajam ūkininkavimui. Idealiai subalansuotos biotrašos šiaudų skaidymui ir dirvožemio praturtinimui. Žemės dirbimui patikima ir ūkininkų poreikius atitinkanti Horsch technika. Top Fos. Visada augalams prieinamas fosforas. Sveiki, jūsų dėmesio į Kaimo akademiją. Šiandien lankysimės pas Lazdijų rajono ūkininką Remigijų Urbanavičių. Modernizuodami ūkius, dzūkai galvoja ir apie pagalbą kaimynams. Birželį vyko bene didžiausia lauko diena Europoje Feltak 2022. Renginyje savo produktus pristatė ir Lietuvos bendrovė. Pasižiūrėkime laidą. Dzūkija ne tik grybų kraštas, čia senos gyvulininkystės tradicijos, ūkininkai myli senasias lietuviškas gyvulių veislės, tačiau vis daugėja ir šiuolaikinių ūkių. Vienas iš tokių yra Remigijaus Urbanavičiaus mėsinių galvijų ūkis. Remigijus jau pradėdamas ūkininkauti žinojo, kad augins tik aukštos veislinės vertės galvijus ir pasirinko angusų veislę. Motininės bandos turim 200 motinų ir prieauglio taip. Tarp 100 ir 150. Pagrinde parduodam veislinę medžiagą, nes ūkis yra veislynas. Ir pagrinde parduodam telyčias visas veisliai, kurie tinkami buliukai veisliai irgi parsiduoda. Turim iš viso apie 120 hektarų pievų. Pievos yra visos pasėtos, tai pagrinde vyriaujanti žolė tai yra liucerna ir dobilai. Tai yra ankštinis, baltyminis augalas, duoda daug ir kokybiško pašaro. Turėti našę šienavimo techniką, pašarų ruošimo techniką yra ypač svarbu tokiu sezonu. Tai būtent šienapjavė yra 9 metrų pločio, grėblys yra taipogi 9 metrų pločio, rinktuvinės priekavos yra didelės našios. Ir būtent pasižiūrėjus į orus, į tokias lietingas sąlygas, tai turint našę techniką greitai galima ir kokybiškus pašarus paruošti. Kaip manote, kiek laiko truksite su šita technika, gaudydami tas saulėtas valandas, dienas, su šienapjūtė pirmąją? Šiaip į dieną suvežam apie 30 hektarų žolės. Tai va, tai apie 4-5 dienas trunka pirmo žolės. Ruošimas visas. Paskui važiuojam kaimininiams ūkiams draugam padėti. Dalinate šio Lazdijose visu kuo, ar ne? Draugai padeda ir mes važiuojam padedam jiem. Nes ne visi gali turėti viską tokią didelę ir našią techniką. Remigijus įgyventino projektą ir įsigijo tikrai nemažai technikos reikalingos jo gyvulininkystės ūkiui. Tai būtent va tokia ūkininko pozicija, kai jisai galbūt pats net stengiasi sukomplektuoti vieno gamintojo techniką ir ką tai duoda jam? Ūkininkas tikrai turi plačią gamą pjautingų ir mašinų. Faktiškai yra visa gama, pradedant nuo žoliapjovės ir baigiant priekabą rinktuvę. Tai yra ir žoliapjovių kombinacija drugelis, liaudyje vadinamas 3-1, kur darbinis plotis yra 9 metrai, grėblio plotis yra 8,5 metrų, tai vienu važiavimu jisai iš karto paima 3 savalkas iš po žoliapjavės, suformuoja gražią didelę savalką ir iš galo atvažiuoja džumbo rinktuvinė, kuri yra 43 kubų talpos pagal DIN standartą ir susmulkina masę ir kurią nuveža į tranšėją. 6 metus darbuojantis su Pettinger šienavimo technika ir įsitikinus jos patikimumu, šiemet Remigijus įsigijo dar vieną šio gamintojo mašiną – sėjamąją. Šią sėjamą įsigijom šiemet, nes kadangi irgi pirkom tokią didelę našę, kad greitai padaryt sėjos darbus ir kokybiškai padaryt tą sėją.
Ir taipogi, žiūrint į orus, ir būna, kad neleidžia oro sąlygos pasiruošti teisėjai, tai už tai ir pirkom našę didelę. Rinkomės, kad būtų su trašų įterpimu. Ir dar čia yra pliusas šitos sėjamosios trašų, kad galima paskirstyti arba trašas padėti šalia grūdo, šalia šaknų augalo. Galima pusę trašų padėti šalia, o kitą pusę kartu su sėkla įterpti arba visą trašų normą įterpti su sėkla. Tai tada yra sutaupama trašų, nes tada trašų normą galima sumažinti per pusę ir augalas daug greičiau įsisavina tas maisto medžiagas, nes kadangi jos būna kartu prie šaknų, prie augalo padėtos. Turbūt, kai trašos taip brangsta, tai ypač svarbu. Taip, jo šiandien dienai, kaip trašų yra kaina 5 ar 6 kartus pabrangus lyginant su praeitais ir užpraeitais metais, tai šiaip labai aktualus dalykas, kad galima sutaupyti pusę trašų. Sėjama išbandėt ne taip seniai pirmą kartą, ar ne, va tik sudygęs pasėlis, taip augęs vasvas. Tai kaip vertinate sėjos kokybę? 100% yra sudygimas. Žinant mūsų vietovę ir matant kalvotą ir yra ir klonis, ir kalnas, tai sudygimo atžvilgiu tai yra labai kokybiškas gylio išlaikymas sėklos padėjimas. Ir turi jinai ir įdirbimą gan agresyvų, tai ir paruošimas pats dirbos, čia buvo sėta, pernai rudenį buvo palikta ražiena nukulta ir pavasarį tiesiog su ja paimta ir pasėta tiesiai ražieną. Ūkininkas sėja apie 150 hektarų, ne tiek daug našiai mašinai, tačiau sėjamoji, kaip ir kita ūkio technika, nestovi kieme. Pasidaręs savo darbus, Remigijus talkina kaimynams. Kuo šita mašina išsiskiria nuo ankstesnių buvusių? Technologiškai daugiau mažiau jinai yra panaši, tęsiamos senos tradicijos, tačiau vis kažkas yra patobulinama. Kaip ir pačioje pradžioje, žemės dirbimo diskai yra 51 cm diametro. Jie išgaukti yra į laipsniais į pliusą. Ir tai duoda gerą žemės įdirbimą ir maišymą. Šitie diskai yra išdėstyti X formą. Tai reiškia, kad sėjamoji važiuos tiesiai bet kurioj situacijoje. Ar jinai važiuos į kalną, ar važiuos į pakalnę, ar jinai važiuos šlaitu, jokio skirtumo jai nebus. Toliau eina trašų įterpimo sistema, kuri irgi dalis pusės sėjamosios yra išdėstyta į vieną pusę noragėliai, kitą pusę į kitą ir taip viskas nueina iki pat išsėjimo aparato, kad žodžiu mašina važiuotų kuo tiesiau. Tankinimo ratai yra dideli, nors mašinų svoris ganėtinai yra nemažas, tačiau svoris yra reikalingas. Jeigu norim dirbti tiesiai į ražieną, norim gerai sutankinti ir norim kokybiškai įsėti į tarp sėklą, nesvarbu, ar tai būtų lengva žemė, ar vidutinė, ar sunkus sausas molis, šita mašina susidūruoja su bet kokiu dirbožemiu. Dėka savo svorio, tarpueilis gali būti 12,5 arba 16 cm. Ir dar pagrindinis atnaujinimas, kad viską šitoj mašinoj valdom iš terminalo traktoriuje. Dirvos paviršiaus kopijavimas vėl yra unikalus, pasprotingi ir tuo, kad ir daleiskim šį čia turim 6 metrų sėjamąją, kuri yra sudaryta iš 3 dalių. Kiekviena dalis kopijuoja atskirai, kaip per 3 taškus pakabinimo sistemą. Ir plus yra sparnų išlaikymo 2 cilindrai, kurie ne tik palaiko sparnus be papildomų atraminių ratų, tačiau ir leidžia kopijuoti mašinai ar į pliusą, arba į minusą. Remigijus tiesiog jisai žino austrų mūsų gamintoje Pottinger ženklą, jis puikiai pažįsta tą produktą ir automatiškai sėdint, diskutuojant, visada randam teisingą sprendimą Remigijaus ūkiui ir ką įsigyja, tuo nepasigaili tikrai. Tai šiuo metu ką Remigijus naudoja iš jūsų? Remigijus šiuo metu naudoja visą šienavimo techniką, dabar įsigijo naują sėjamąją 6 metrų su trašomis ir
su jie atnaujina įsėlius žoliniams pašarams. Ūkininkavimas didelis menas. Remigijus Urbanavičius ūkininkauja išmintingai, gerai paskaičiuodamas kasdienės galimybės ir toli į priekį numatydamas ūkio perspektyvą. Po pertraukos Vokietijoje vėl vyko bene didžiausia lauko diena Europoje. Šiemet joje dalyvavo 380 dalyvių iš 16 šalių, sulaukta 15 tūkstančių lankytojų. Netoli Mannheimo eksperimentinėme ūkyje praėjusį rudenį buvo įrengti demonstraciniai laukeliai, kuriuose buvo galima palyginti įvairiausias augalininkystės technologijas, stebėti technikos demonstracijas, įvertinti žemės ūkio procesų skaitmenizacijos galimybės. Greta tarptautinių gerai žinomų kompanijų lauko dienose dalyvavo vienintelė Lietuvos įmonė Bioenergy LT, lankytojams pristačiusi mikrobiologinės priemonės ir jų įtaką dirvožemio bei pasėlių būklei. Pasak bendrovės eksporto skyriaus vadovo Gyčio Višniausko, plečiantis gamybos apimtims, bendrovė ieško naujų rinkų ir toks renginys yra puikiai proga apie save papasakoti ne tik Europos, bet ir tolimesnių šalių žemdirbiams. Mūsų įmonė 3 metus turbūt galbūt ir daugiau užsima sparčia užsienio plėtra. Šiandien dienai mes turime savo atstovus arba partnerius 30 pasaulio šalių. Bulgarija, Rumunija, tokios stiprios žemės ūkio šalis, Prancūzija. Noriu pasidžiaugti, kad nuo kitų metų pradėsime Kanadoje prekybą savo produktais. Geografija plečiasi, Lotynų Amerika, Afrikos šalis. Ir jau išaugom iš lietuviškų marškinių ir daromės po truputį tarptautinę kompaniją. Ir šiandien mūsų stende bus ir mūsų lenkų atstovai, bus ir bulgaras, bus ir slovakai, iš Kostarikos yra atvažiavę partneriai mūsų. Pracujėmės firma Bioenergy. Su Bioenergy dirbame 2 metai ir atstovaujame įmonei visoje Lenkijoje. Dirbame tiesiogiai ir su ūkininkais, ir su tiekėjais, bet didesnį dėmesį skiriame žemdirbiams, nes jie yra tiesioginiai biologinių produktų naudotojai. Jei kalbėtume apie šių produktų naudą Lenkijos ūkininkams, per 2 naudojimo metus dabar jau matome Ruinex, Azofix Plus, Fosfix Plus, Bactofors, Max Prolin produktų duodama naudą pasėliams ir ypač dirvožemiui. Daug geriau suyra augalų liekanos, vystosi šaknys. Svarbiausia, kad efektą mato patys ūkininkai. Šiandien ūkininkai labai patenkinti, nes produktai Ruinex, Azofix Plus, Fosfix Plus sumažino sąnaudas hektarui iki 30%. Taip pat reikia atkreipti dėmesį, kad naudojant Bactofors, ūkininkai mažiau naudoja fungicidų. Taip yra visose Lenkijos ūkiuose, su kuriais mes dirbame. Ir galime pasigirti, kad pasėliai atrodo sveikesni nuo šaknų iki pat varpos. Mūsų klientai visos Lenkijos ūkininkai, nuo šiaurės iki pietų, nuo rytų iki vakarų. Ir jie visi patenkinti gaunamais rezultatais. Dabar, kai gaminama daug naujų produktų, kiekvienas ūkininkas į biologinės technologijas eina per bandymus. Pabandęs savo laukuose ir pamatęs mikrobiologinių priemonių efektyvumą, ūkininkas jas naudoja visiems ūkio pasėliams. Iš tiesų yra tas natūralus susidomėjimas biologiniais produktais ir dėl kainų kylančių cheminių trašų ir natūraliai nori ūkininkai ir klientai ieško produktų, kurie labiau tausotų gamtą. Tai tas natūraliai ateini ten, kur tavęs jau laukia, tai smagu tuo. O aš dirbu, daugiausiai parduodu į Šveicariją, Suomiją. Dirbame, taip pat plečiamės į Prancūziją. Prancūzijoje 3 metus darom bandymus ir matom gerus rezultatus. Šiemet kultūra yra žieminiai rapsai. Tai džiaugiamės ir laukiam derlius, jau greit prasidės derlius nuėmimas. Taip pat parduodam į Belgiją, Liuksemburgą. Taip pat aš dirbu su egzotiniam šalim, tai parduodam ir į Namibiją, ir į Zimbabvę, ir matom produktų veikimą. Džiugu tuo, kad augalas yra visur tas pats ir mityba jo yra panaši, tai tik tiek, kad prisitaikyti prie vietinių technologijų reikia, pritaikyti purškimus, o pagalbos reikia iš mūsų partnerių ir
Ir viskas, ir produktai veikia. Iš tikrųjų, va, išvardintos šalys labai skiriasi savo aplinką, klimato sąlygomis, dirvožemiais. Kaip reaguoja į biologinius produktus būtent tos specifinės sąlygos? Nes turbūt reikia ir tos gal biologinius produktus taikyti prie sąlygo. Lygiai tie patys veikia kaip ir pas mus. Veikia tie patys produktai, tikrai nieko specialiai netaikom, tiesiog labai išanalizuojam, prašom dirbožėmio tyrimų, prašom, kad matytumėm pH, galbūt produktų purškimo normas padidinti reikia, gal truputį kitų laikų, pagal žemės dirbimą, kad galbūt prieš sėją arba posėjos. Tai prisitaikom, tikrai nieko specialiai papildomai nereikia daryti, prisitaikom pagal vietinę technologiją. Todėl ir prašom visada partnerių pagalbos, kad kartu sudarytum technologiją kaip lengviausiai, paprasčiausiai, kad nebūtų sudėtinga naudoti produktus ir kad pamatytų efektyvumą. Minėjote, kad Amerikos žemynė žengėte pirmosius žingsnius. Kadangi pati į mikrobiologinių produktų pasaulį atėjau irgi iš daugiau patirties dirbant su cheminiais produktais, tą mum įprastą technologiją. Tai labai gerai suprantu tuos žmonės, kurie irgi pirmą kartą išgirsta apie mūsų produktus ir kaip jie reaguoja. Nes visus šiek tiek trikdo, pirmiausia, tokie dalykai, kad bijo, ar tai nebus, kad tos bakterijos kažkaip pakeis jų žemės ūkį. Tai aišku, labai daug laiko skiriam ir savo laiko ir investuojam į įvairius bandymus, tiek mokslinius, tiek gamybinius, kad galėtume žmonėm parodyti, kaip veikia produktai ir kad jie tiesiog jaustųsi drąsiai ir saugiai naudodami šitos produktus. Labai dažnai būna taip, kad moksliniai tyrimai, tai aišku, duoda tokio užtikrintumo, stabilumo, visi labai noriai studijuoja ataskaitas kelių metų, bet kiekvienas ūkininkas dar vis tiek nori ir to tokio, kad o tai kaip tas laukia pas mane veikia. Tai labai dažnai tenka ir mes tą labai noriai darom, kad duodam produktus ir leidžiam pabandyti. Bet kaip smagu būna, kai nuvažiuoji antrą kartą ir jau matai, kaip tave ūkininkas už rankos veda ir sako, va, žiūrėk, matai, kaip jau čia pasikeitė, koks geras efektas. Veikia produktai, bakterijos veikia. Tai tas labai duoda tokį gerą stimulą mum patiem, nes matai, kaip žmonės priima. Tiesiog yra pati pradžia sunkoka, nes tai yra nežinomybė. Kokiose šalyse, Europos ar kitų žemynų šalyse, jūs lankotės pas ūkininkus ir prižiūrit jų biologizuojamas technologijas? Konkrečiai aš tai dirbu su distributoriais ir su ūkininkais Lenkijoje, Čekijoje, Slovakijoje, Rumunijoje, Ispanijoje, Danijoje. Taip pat antri metai jau dirbam Kanadoj ir pirmi metai, kai startuojam Jungtinėse Amerikos valstijose. Pasak BioEnergy LT atstovų, susidomėjimas biologiniais produktais kasmet auga. Tai lemia ne tik ekonominės priežastys, tačiau ir augantis viso pasaulio žemdirbių sąmoningumas, noras draugauti su aplinka. Daugiau su mažiau. Tokiu šūkiu pasitiko lankytojus paroda Lauko diena Agrovizija 2022. Naujas renginio veidas, prie aktualijų prisitaikęs turinys, kelias dienas buvo atvira žemdirbiams ir visiems žemės ūkio sektoriaus dalyviams. Mat, greta augalininkystės lankytojams buvo siūloma ir naujų temų. Daugiau su mažiau ir apie tai viskas pasakyta tuo tokiu trumpiu šūkiu ar lozungu ir jisai tinka viskam. Mes šiemet turime virš 600 bandomųjų laukelių, augalai atrodo puikiai, turime technikos įmonės, turime daugybę diskusijų ir seminarų ir šių metų parodos naujiena, tai yra mėsinių galvijų ekspozicija ir paroda evoliucionuoja, keičiasi, tai natūralu, kad mes ieškom naujų formų, naujų būdų. Sąlygos bandymo laukeliams turbūt buvo gana geros. Panašios parodos, tokios gyvos parodos su auginamais augalais vyksta tiek Švedijoje, tiek Didžiojoje Britanijoje, tiek Vokietijoje. Ir ten augalai auginami jų sąlygomis. Agrovizija yra išskirtinė tuo, kad čia galite pamatyti Lietuvos klimatui pritaikytas veisles, pamatyti
visą auginimo technologiją būtent Lietuvos sąlygomis. Jeigu mes turime šaltą žiemas, tie augalai turi išgyventi šitą žiemas. Jeigu mes turime šalnas pavasarį, šitie augalai išgyveno šitą šalnas. Tai turite galimybę pamatyti realius augalus realiom sąlygom. Agrovizijos vizija. Kokia ta paroda, kokiu keliu jinai turėtų įti, kokia jinai turėtų būti ateityje? Užkoduota pačiam pavadinime, kad tai yra vizija. Tai ko gero mes turime būti vienu žingsniu ar pusantro žingsnio prieki, negu tos technologijos, kurios jau yra ūkija. Mes turime pristatyti vizijas. Turbūt kitos parodos, turbūt tendencijos, arba mes to nesugebėsime išvengti, bus skaitmeniniai sprendimai, bus robotizuoti sprendimai ir paroda evoliucionuoja tą kryptimį, kurią evoliucionuoja mokslas, atradimai, kurią evoliucionuoja gyvenimas. Šiandien tiek. Dėkojame už dėmesį ir susitikime po savaitės. Gražių dienų. Valtra tiksliajam ir išmaniajam ūkininkavimui. Idealiai subalansuotos biotrašos šiaudų skaidymui ir dirvožemio praturtinimui. Žemės dirbimui patikima ir ūkininkų poreikius atitinkanti Horsch technika. Top Fos. Visada augalams prieinamas fosforas.